pacote atrauninių. Koninė pas savo gerąją mergytę. Kodėl emigracija? Pažįstami draugai, giminaičiai, dėdės, tetos, mamos, tėčiai, dukros, sūnus. Kažina, rastumėme Lietuvoje nors vieną šeimą, kurios vienai per kitaip nepalietė emigraciją. Aš net nežinau, kiek tai truks. Gal porą dienų, gal ir porą metų. Tu viską žiūri per daug rimtai. Nieko gyvenime nėra rimtai. Čia gera gyventi. Neskėsiu apie tai, kaip čia lengva, kaip sunku. Tiesiog pabandysiu pasidalyti įspūdžius. Bet tie, kurie išvažiavę, norėtų grįžti. Žmogaus gyvenimas, kai nebėgimo takelis iš taško A į tašką B. Tai greičiau žemėlapis. Mūsų meta tame žemėlapyje mes patys susikūrėme. Todėl sugrįžtame vėl į vėl. Klausau. Ir kokaino uostai. Nekenčiu tave, suknistas gyvenimo akrobatas. Mes visada svajojom turėti tikrus namus. Tokius, į kuriuos norėtųsi sugrįžti. Jūti galvoja, kad visada bus bename, nes emigrantas toks žmogus, kuris niekada niekur nepasijus kaip namuose. Nei emigracijoje, nei ten, kur gimė ir augo.